Labas vakaras, apie tai, kas svarbiausia per šią dieną įvyko Lietuvoje ir pasaulyje, praneša Panorama. Kviečiu žiūrėti. Nors vietos diplomatija yra, proveržio veikiausiai nebus. Ženevoje šaltąjį karą primenančios Vašingtono ir Maskvos derybos. Ukrainiečiai kovos su Rusijos puolimu, nepaisant to, kokį susitarimą su Putinu pasiektų vakarų partneriai. Derybą Ženevoje kyla į seka ir Lietuva. Planuojama ne tik didinti paramą Ukrainai. Oro gynybos sprendimai yra vienas iš Lietuvos prioritetų. Kainų reguliuotojai skelbiant, kad šiluma brango kaip ir prognozuota, gyventojai neslėpia pasipiktinimo. Ekonomistai sako, kainų rekordas dar nepasiektas. Žmonės pamiršta, kas buvo prieš 5 ar 10 metų. Ir taip, tokios kainos, taip jos yra šokiruojančios. Potvinis Pamary užklupo netikėtai. Neturime guminių pasiruošę dar, buvo suklyčio, nuo daug metų nebuvo dabar to potvinio tokio. Novako Džokovičiaus pergalė prieš Australiją. Teismas gražino tenisininkui vizą. Ženevoje susitikė Amerikos ir Rusijos diplomatai. Vašingtono atstovų teigimu aptarė galimybės abiems šalims riboti pratybas ir dislokuojamų raketų. Bet kaip ir prieš derybas, dėl pagrindinių klausimų abi pusės paskelbė nesiderėsiančios. Rusija reikalauja pažadėti, kad NATO netvers durų Ukrainai. Amerikos diplomatai tokius Kremliaus reikalavimus ir vadinamasis saugumo garantijas griežtai atmeta. Ir vėl Ženeva bei dvišalės derybos ir vėl galimybė Rusijai demonstruoti, esą tai ji ir Amerika sprendžia pasaulio saugumą. Mūsų supratimu, Amerikos pusė Rusijos pasiūlymus įvertino labai rimtai ir juos išstudijavo. Bet Rusijos pasiūlymai tai reikalavimai dėl vadinamųjų saugumo garantijų. Amerikos diplomatė po susitikimo sakė, kad aptartos galimybės apriboti abiejų šalių pratybas ar raketų dislokavimą, bet atmetė bet kokias garantijas, jog NATO užvertų duris Ukrainai. Rusijos atstovas sako, kad toks pažadas šalies nacionalinio saugumo klausimas. Vakarų įspėjimus vadino grasinimais, kartojo, kad įsiveržimo į Ukrainą Rusija neplanuoja. Paaiškinome savo kolegoms, kad niekaip nesiruošime pulti Ukrainos. Visi planai susijęs su ginkluotųjų pajėgų kovinė parengtimi įgyvendinami mūsų šalies teritorijoje. Taigi eskalacijos nėra ko bijoti. Bet Amerikos diplomatė tikino, kad per derybas Rusija nepateikė jokių planų, kaip greta Ukrainos sienų galima būtų mažinti įtampą ar atitraukti 10 000 ten sutelktų Rusijos karių. Ženevoje darantis Amerikai ir Rusijai, Kijeve protestuotojai taip pat netiki Maskvos pažadais. Pabrėžė, kad prie derybų stalo vieta turėtų būti skirta ir Ukrainai. Esame čia, kad primintume pasauliu, kad ukrainiečiai kovos su Rusijos puolimu, nepaisant to, kokį susitarimą su Putinu pasiektų vakarų partneriai. Kad Ukraina partnerė NATO demonstruoja ir šiandien. Rėmęs Ukrainos užsienio reikalų viceministrė, alijanso vadovas sako, jog diplomatija tiki, bet kompromisų dėl NATO ir Ukrainos ateities nebus. Padedame Ukrainai artėti prie NATO narystės, jai gyvendinant reformas, siekiant atitikti NATO standartus. Aiškiai pasakėme, kad niekada nedarysime kompromisų dėl kiekvienos Europos valstybės teisės pasirinkti savo kelią, taip pat ir saugumo susitarimus, kuriems ji nori priklausyti. Po dvišalio Rusijos ir Amerikos susitikimo šią savaitę Maskvos atstovai lankysis ir Briuselyje, kur susitiks su NATO pareigūnais. Penktadienį NATO ministrai surengė virtualų susitikimą, po kurio alijanso vadovas pabrėžė vienybę, bet pasak šaltinių nesutariama ir dėl Europos įtakos derybose, ir dėl galimo atsako Rusijai, jei Maskva įsiverštų į Ukrainą. Vašingtonas pabrėžė, kad su Europa konsultuojamasi. Glaudžiai bendradarbiaudami su Europos partneriais ir sąjungininkais, kartu dirbame, kad aiškiai parodytume, jog Rusijos laukia milžiniškos pasekmės, jei ji atnaujins agresiją. Tai ekonominės, finansinės ir kitos priemonės. NATO tokiu atveju sustiprintų savo pozicijas rytų flange šalia Rusijos. Bet galimos ekonominės sankcijos Rusijai kelia ir nesutarimų ir klausimų. Jei Putinas nuspręs įsiveržti, kas bus daroma, tai reiškia, kad bandymai atgrasyti nesuveikė. Kaip tada nubausti Rusiją? Vienas dažnai aptarnėjimų klausimų – Rusijos izoliacija tarptautinėje finansinėje sistemoje, išspiriant juos iš SWIFT sistemos. Ir vakarai, ir Ukraina kartoja, kad atsinaujinusio konflikto grėsmė reali. Šiandien Ukrainos saugumo pareigūnai skelbė sulaikę Rusijos žvalgybininką, esą planavusi išpuolį Odesos uoste. Pagrindinė nusikaltėlio užduotis buvo sudrebinti politinę situaciją Odesos regione, vykdant sabotažą. O šalia Ukrainos sienų ne tik sutelkti kariai. Rusijos diplomatai Ženevoje pakartojo Putino žodžius, kad jei derybo žlugtų, laukia karinis ir techninis atsakas. Mat kompromisams vietos nėra.
Naujienų iš derybų Ženevoje nekantrai laukiama ir Lietuvoje. Tvyrant įtampai prie Ukrainos sienos, Lietuva ne tik planuoja didinti paramą Kijevui, bet ir stiprinti savo gynybą. Valstybės gynimo taryba nusprendė ankstinti salvinių sistemų įsigijimą, kitame didinti šauktinių ir kariūnų skaičių. Ukrainiečių kariai tyloje klausosi šūvių. Jie tikina pasiruošę sulaikyti priešą ir tikisi, kad vėliau ateis vakarų pagalba. Kariai norėtų taikos, bet iš Rusijos ir Jungtinių valstijų derybų jos nesitikė. Kol esu čia, dėl derybų nesijaudinu, nes jos, mano nuomone, labai situacijos nepakeis. Pasakai iš Donbaso, kad grįžusio Lietuvos žurnalisto, daugelis Ukrainos karių atviro Rusijos puolimo galimybę vertina skeptiškai. Teko kalbėti su labai patyrusiu ir aukštų žvalgybos karininku. Tačiau, pasak žurnalisto, aukšti pareigūnai kalba pesimistiškiau. Patyręs karininkas nuo pat karo pradžios, kariaujantis, jisai išsakė tą tokią nuomonę, kuri irgi labai, labai simptomiška ir tipinė, kuri maždaug skamba taip. Bet eskalacija nauja, aktyvioji fazė, jinai nuo anksčiau ir vėliau vyks vis tiek. Tad iš Lietuvos didėja parama Ukrainai, ketinama kas met perduoti už milijoną eurų gynybai reikalingos įrangos. Materialinė parama, tai ir letalinė, ir neletalinė, ir humanitarinė parama. Lietuva jau yra perdavusi Ukrainai ir šovinių, ir neperšaunamų liemenių. Kokia kita parama galėtų būti, ministras nesako. Valstybių susitarimas, tam tikrų detalių neviešinti ir aš manau, tai atspindi bendrą tą saugumo situaciją. Saugumo situaciją atspindi ir Lietuvos sprendimas, anksčiau nei planuota, įsigyti panašias į šias salvinės gynybos sistemas. Per 4 metus jos turėtų pasiekti ne tik Lietuvą, bet ir Latviją bei Estiją. Gynybos sprendimai yra vienas iš Lietuvos prioritetų. Ši sistema ryškiai sustiprins Lietuvos gynybinę galią. Be to, šalies lyderiai valstybės gynimo taryboje pritarė ir siūlymui kitame didinti kariūnų skaičių karo akademijoje. Daugiau bus kviečiama ir šauktinių. Didinti šauktinių skaičių iki 4400 perspektyvoje. Stiprinant gynybą ir ruošiantis blogiausiam, ir Lietuvoje, ir Ukrainoje dabar laukiama žinių iš Jungtinių valstijų ir Rusijos derybų Ženevoje. Iš esmės tai yra, ko gero, vienas svarbiausių, nežinau, dešimtmečio galbūt, mažiau šiek tiek įvykių. Aš pozityvumo jau turiu, optimizmo gal mažai. Atsiuda. Pasak politologų, Ženevoje sprendžiasi ne tik Ukrainos likimo klausimas. Alvydas Medalinskas tikisi, kad amerikiečiai atlaikys Kremliaus spaudimą. Vakarai būtų pakankamai stiprus ir visų pirma duotų pakankamai stiprų atsaką, neparodytų silpnumo Rusijai dėl Ukrainos. O taip pat ir dėl NATO ateities. Lietuvos diplomatijos vadovas tikina, kad amerikiečiai apie derybas sąjungininkus informuoja, o krašto apsaugos ministras neigia galimus susitarimus dėl amerikiečių pajėgų Europoje mažinimo. Kalbos apie tai neina ir juos tiesiog nebuvo. Tai yra spekulacijos ir aš tai įvardinčiau dabartiniai stadijoje kaip dezinformacija. Derybų laukimą Ženevoje. Jungtinių valstijų žiniasklaida praneša, kad amerikiečiai su rusais aptars galimybę karinių pratybų rytų ir vidurio Europoje, taip pat raketų senajame žemynė mažinimą. Bet kokiu atveju apie kažkokius kompromisus net kalbėti neišeina, nes ir negalima. Pats tas tų tokių derybų faktas, man atrodo, labai pavojingas ir klaidingas dalykas. Pasak apžvalgininko, vakarai pirmiausia turėjo kelti Rusijos pasitraukimo iš Ukrainos Donbaso sąlygą. Dabar iškilus karo grėsmei, apie tai nebekalbama. Kitos naujienos. Šilumininkų telefonai kaista, o socialiniai tinklai mirga gyventojų pasipiktinimo centrinio šildymo sąskaitomis už gruodį. Vilniuje kompensacijų šildymą prašančiųjų skaičius padvigubėjo. Kainų reguliuotojo teigimu, šiluma brango tiek, kiek ir prognozuota, bet sąskaitas itin išputė šaltas gruodis, augo vartojimas. Ekonomistai sako, tai dar ne pikas, nebent gelbėtų orai. Buvo keletas tokių, kurie siūlė eiti gatves. Taip, šilumos kainos aptarinėtos vienoje iš Facebook'o grupių. Jos įkūrėja Vilniaus bendruomenės Naujamiestis su meile pirmininkė sako, žmonės buvo nusiteikę tam, kad šiluma brangsta, bet realybė pranauko prognozes. Iš tikrųjų, tai dar toks lengvas šokas. Visi yra tokiam lengvam šokė ir visi galvoja, kas bus toliau.
Sumos sąskaitose ir 100, ir 200 eurų, priklausomai nuo buto ploto. Dalis žmonių sako, tiek nemokėja niekada. Pasipiktinę ne tik senų namų gyventojai. Net renovuotų namų, kas yra keisčiausia, sąskaitos dabar jau tokios, kaip pernai buvo nerenovuotų. Visų dvigubai padidėja. Vidutiniškai šilumos kaina Lietuvoje per metus išaugo 60%. Kur šilumai gauti deginama daugiau biokūro, ten šiluma brango 30-40%. Kur daugiau dujų, kaina didėjo kartais. Dujas pabrango nuo praeitų metų iki šių metų 5 kartus apytiksliai. Tai šildymo kainos atitinkamai šoko ten, kur daugiausia degina gamtinės dujas. Tai čia Vilniui labiausiai būdinga, nes daugiau kaip 2 kartus pabrango šiluma. Pagrindinis dalykas, kuris nulėmė labai išaugusias šildymo sąskaitas, tai yra būtent šaltas gruodžio mėnesis ir aukštas šilumos suvartojimas. Suvartojimas buvo apie 20% didesnis nei lapkričio mėnesį. Žmonės turbūt labiausiai taip šokiruoja tas pats faktas, kad taip stipriai paaugo per metus šilumos kainos, nes normalu, kad žmonės nepamiršta, kas buvo prieš 5 ar 10 metų. Tačiau rekordo šilumos kainų tarifas anot ekonomisto gruodį dar nepasiekė. Energetikos reguliavimo tarybos skaičiavimu sausį šiluma bus vidutiniškai 13% brangesnė nei gruodį. Gruodis dar tikrai nebuvo pikas. Pikas, kai kalbame apie eurus ar eurocentus už kilovatvalandę šilumos energijos, pikas bus pasiektas tik vasario mėnesį. Nes atsiminkim, kad šilumos kainos yra nustatomos pagal kuro kainas buvusias prieš 2 mėnesius. Ir lapkritį, ir gruodį tiek gamtinių dujų kainos, tiek biokuro kainos jos didėjo. Vilniaus šilumos tinklai leidžia išdėlioti mokėjimus už šildymą, to kol kas pasiprašė beveik 30 gyventojų. Šiemet daugiau žmonių leista pretenduoti į šildymo išlaidų kompensaciją. Vilniuje besikreipusių lapkritį buvo 2 kart daugiau nei prieš metus, o gruodį 2,5 karto daugiau, beveik 5 000. Dažniausia kenčia tos vidutinės pajamas turintys žmonės, kuriem kompensacija nepriklauso, jų pajamos balansuoja ant ribos ir jie dažniausia tai yra ir jaunos šeimos su vaikais. Kad šiluma atpiktų visiems, šilumos tiekėjai, sako, valstybė turėtų įsikišti į biokūro rinką. Miškų urėdija valdo pusę visų miškų. Jiem dabar yra užduotis generuoti pelną, jie tą ir daro. Tai apsispręskim, jeigu mums reikia didelių pelnų tenų, tai tada vartotojai turi mokėti už tai. Per kitą galą tada kompensacijos išauga biudžetinių įstaigų mokėjimai, viskas išauga. Ir kainų reguliavimas visų pirma yra pateisinamas tenai, kur veikia monopolinės įmonės, tačiau biokūro tiekimo rinkoje tikrai yra labai aktyvi konkurencija. Ir taip pat matome, kad valstybinė miškų urėdija taip pat pasiūlė didesnį kiekį prastesnio biokūro, tai yra kirtimo liekanų, tačiau šilumos tiekimo įmonės nepasinaudojo šitą galimybę. Ministerijos skaičiavimu masiškiau naudojant prastesnės kokybės biokūrą, šiluma galėtų atpikti 10-tadaliu. Šilumininkai aiškina, kad prastesnio kaina beveik kaip geresnio. Viceministrė sako, bus poreikis, bus pasiūla, o tada kris ir kaina. Po atostogų į mokyklas grįžus vaikams, epidemiologai teigia, sergančiųjų daugės. Jau praėjusią savaitę užsikrėtusių nepilnamečių skaičius augo 10-tadaliu. Mokyklos viliasi, kad neteks grįžti prie nuotolinio mokymo. Ketinama mokinius testuoti dažniau. Testus siūloma atlikti savaitgaliais namuose. Kauno Veršvų gimnazijoje pirmadienis po 2 savaites trukusių atostogų prasideda testais. Mokykloje testuojasi daugiau kaip 80% mokinių. Greitieji antigenų testai jiems išdalyti ir į namus. Rekomenduota testus atlikti prieš grįžtant į mokyklą. Buvo priminta ir paprašyta, kad vakar jie tos testus atliktų. Tai neatėjo tik tai 2 mokiniai iš 1000 mokinių, kuriems testas buvo teigiamas, o visi kiti susirinko į mokyklą. Mokiniams, kuriems atliekami ne greitieji antigenum, o kaupinių testai pagal jų rezultatą gali būti pratęsiamas galimybių paso galiojimas. Dabar mokiniams, kurių tėvai yra parašę sutikimus, testai atliekami kartą per savaitę. Testuoti ketinama dažniau. Yra vyriausybės iniciatyva, kad mokiniai neštųsi savikontrolės testus į namus ir jau pirmadieniais ateitų į mokyklą po to testo. Aišku, jis jeigu buvo teigiamas, tada jis lieka namuose. Ir tas procesas, tikimės, tuo būdu bus dar saugesnis. Dar kartą.
skaityti skyrelį. Epidemiologai neabejoja, mokiniams grįžus į mokyklas, epideminė situacija blogės. Sergamumas tarp vaikų augo dar iki atostogų pabaigos. Praėjusį savaitgalį vien Kaune. Liga patvirtinta 220 vaikų. Tai yra dvigubai daugiau nei pirmąjį šių metų ar paskutinį praėjusių metų savaitgalį. Visoje Lietuvoje praėjusią savaitę asmenų iki 18 metų sergamumas didėjo 10%. Be abejonės, susirinkę ugdymo įstaigas gausiau, skaitlingiau, manau, kad nebus išimtis, kad nesiformuotų ten tie patys, reikia tikėtis, neskaitingi protrūkiai nuo 2-4 asmenų, bet truputį reikės palaukti, kad žinotum tikslesnius skaičius. Izoliavimuose tvarka, nustačius lygą mokykloje, anot visuomenės sveikatos specialistų lieka tokia pati kaip ir anksčiau. Jei vaikai testuojasi pagal nustatytą algoritmą, gali toliau lankyti mokyklą. Izoliacijos išimtis taikomos ir vakcinuotiems ar persirgusiems. Jeigu pedagogai yra vakcinuoti pilna vakcinos schema, tačiau neturi sustiprinančiosios dozės arba nėra persirgę, tuomet jie taip pat gali kartu su vaikais testuotis pagal šį algoritmą. Arba trečią dieną atlieka PGR tyrimą, izoliuojasi, trečią dieną atlieka PGR tyrimą ir grįžta į ugdymo procesą. Mokyklų vadovai sako, jei dėl susirgimo ar izoliacijos negalėtų dirbti daugiau kaip 5% mokytojų, ugdymo organizuoti būtų vargiai įmanoma. Jeigu daugiau kaip 5%, na įsivaizduokit, tarkim, nėra anglų mokytojo, kitas mokytas sujungia, tada jis dirba per du kabinetus, nėra matematikos mokytojo, jisai kaip dirba, mokyklagi neturi laisvų kažkokių mokytojų, kurie ateitų ir čia pultų vaduoti. Sveikatos apsaugos ministras užsimena, kad izoliacija gali būti trumpinama kai kurių specialybių žmonėms. Pasak Arūno Dulkio, pastebint specialistų trūkumą, svarstoma 10 dienų izoliaciją trumpinti iki 7. Sodra šį mėnesį 100 eurų išmoka pasiskiepijusiems stiprinamąją dozę pervedė 43 tūkstančiams senjorų. Norintys gauti išmoką turi pasiskiepyti iki balandžio 1-osios. Tačiau, kaip teigia Litexpo vakcinavimo centro koordinatorė, pastarosiomis savaitėmis besiskiepijančių stiprinamąją dozę senjorų nedaugėja. Kai kurie senjorai šiomis dienomis gali būti maloniai nustebę prie pensijos gavę 100 eurų išmoką. Ji priklauso 75 ir vyresniems pasiskiepijusiems stiprinamąją dozę. Mums nesvarbu, mes taip jau buvom nusiteikę. Mes nežinojom, kad gausim 100. Na tai gausit jau turbūt kitą mėnesį. Nežinau. Bet pravers. Nu, gal pravers, kur nors panaudosi sveikatai. Kur žmogus gal pensija mažesnė, gal jam skatins. O kuriam normalu, kaip pas mus, tai jokio problemų. Sausį išmoka pasieks jau 43 tūkstančių senjorų. Ją gaus ne tik pasiskiepyje stiprinamąją dozę, bet ir gruodį gavę pirmą skiepą. Jei anksčiau to negalėjo padaryti dėl COVID-19 ligos. Sodra atkreipė dėmesį, kad gruodį senjorus išmoka ne visada pasiekia kartu su pensija. Šį mėnesį situacija keičiasi. Nuo šio mėnesio pasikeitus tam tikroms pensijų pristatymo sąlygoms, Lietuvos paštas laimėjo viešai pirkimą ir dabar pristatys pensijas praktiškai visose sodros aptarnaujamose teritorijose, išskyrus tiesiog kelias išimtis. Taigi tikėtina, kad tas pats Lietuvos pašto darbuotojas vienu atėjimu pristatys žmogui ir pensiją ir tą 100 eurų išmoką. Sekmadienis paskutinė sostinės Litexpo vakcinavimo centro darbo diena. Pratesimo nebus, nes pasak koordinatorės besiskiepijančių mažėja pradėjo trūkti ir darbuotojų. Anksčiau centre daugiausiai buvo galima sutikti senjorų atėjusių stiprinamosios dozės. Dabar vaizdas keičiasi. Sumažėjimo ar padidėjimo tokio ženklaus tikrai nestebim. Viskas eina nuosekliai, kaip ir buvo prieš savaitę ar dvi. Didesnis procentas, apie 70% asmenų atvyksta trečiai vakcinos dozei. Ir nebūtinai, kad tik senjorai yra įvairaus amžiaus grupių. Iš Šiaulių poliklinika senjorė Nijolė stiprinamosios dozės sako atėjusi ne dėl pinigų. Skiepytis reikia, aš pati medikė, išdirbus 40 metų ir aš pati skiepijau. Bet čia prievartos nėra. Aš dabar nedirbu, pensininkė, bet aš žinau, ką reikia. Šiaulių poliklinikoje per dieną paskiepijama iki 400 gyventojų. Jos vadovas sako, kad senjorai jau pamiršo 100 eurų paskatą. Senjorai nori ateina trečiosios dozės ir visai nori įskiepijasi. Tai šita tendencija yra visai, manyčiau, neprasta ir ypač kai dabar atsiranda jau ir tų straipsnių, kad trečioji dozė tikrai
tikrai apsaugo nuo sunkių susirgymo atvejų. Iš viso stiprinamąją dozę Lietuvoje paskiepyta apie 27% gyventojų, daugiausia 75-79 metų amžiaus grupėje. 100 eurų išmoka už stiprinamąją dozę gaus seniorai pasiskiepyje iki kovo pabaigos. Šilutės rajone vanduo apsėmė 40 sodybų. Savivaldybės vadovų teigimo tarnybos teikia pagalbą žmonėms nebegalintiems išvažiuoti iš apsemtų namų. Gyventojai sako, kad potvynis ankstyvas ir netikėtas. Štai taip Žalgirių kaimo gyventojai pasiekia pagrindinį kelią, iki juosmens brisdami vandeniu. Prie kelio palieka automobilius, jais važiuoja į Šilutę. O kaip namuose yra? Nekaip. Nekaip. Kiek metų nematėt jau tokio potvinio? Mes čia 13 metų esam, tai pirmas. Dabar bandysit važiuoti į Šilutę turbūt, ne? Čia jūsų mašina. Taip. Ir maisto reikia, ne? Ja, yra reikalų. Jeigu paprašytų iš Klaipėdos ledlaužį, baigtus viskas. Ūkininkas iš kiemo išvažiuoja tik traktoriumi. Sako, jau teko gelbėti kaimynus. Nu, buvo gyvuliai pasilikę tvartę, va išgelbėjau, parvežiau viską. Daugiau neprašė pagalbos. Neturim nei guminių pasiruošę dar, buvo suplyšę, nuo daug metų nebuvo dabar to potvinio tokio. Dabar važiuojame į guminių dar ieškotis. O tai kas namuose pas jūs dedasi? Nieko, normaliai. Pirtis apsemta, bet jau dabar nebėra, vanduo jau išėjo. Šilutės rajono savivaldybės administracijos direktorius sako, kad gyventojams pristatomas geriamasis vanduo, maistas, vaistai. Tik keletas paprašė išvežti iš užlietų sodybų. Turim kur vietas juos patalpinti šeimas, apgyveninti, problemos nebus. Bet aš nelabai tikiu, kad visi norėtų išvažiuoti, nes žinom, tie žmonės, tas potvinis ne pirmus metus yra, jie pripratė. Šilutiškiai Regina ir Edmas sako atvažiavę pasižiūrėti, ar vanduo dar kyla. Čia mūsų ir giminės savo gyvena. O kaip tie giminės gyvena? Gal pagalbos kokios prašė? Ne, dar jie kol kas saugiai. Neprašo nieko. Jau jie pripratė, jų jį niekaip neišvarys iš čia. Jau jie šaknis įgėjusis, jaugusis ir visus. Pirmas užlietas kelio ruožas prasėda dar tie Žalgirių kaimų. Čia, jeigu norėtume nusukti į kaimą, reiktų važiuoti šiuo keliuku, bet kaip matome, pravažiuoti čia neįmanoma. Dabar ant kelio yra galbūt 10-15 cm vandens. Iš tikrųjų, važiuoti ši čia nėra malonus jausmas, kai iš visų pusių esi vandenyje. Matosi, kad per kelią vanduo iš tikrųjų labai smarkiai bėga. Šiemet potvinis neįprastai ankstyvas. Susidariusius ledų sangrūdos neleidžia laisvai ištekėti vandeniui į Kuršių marias. Potvinis pritraukė smalsuolių. Čia atvažiavo ir juo besidomintis inžinierius hidrotechnikas. Sako, turi pastabų dėl pylimų tvarkymo. Nemuno pylimas yra 20 metų išlaužtas ir nieks netvarko. Vat iš ten paduoda per daug vandens, o čia neišleidžia ištekėti. Tokį problemą. Čia Nemuno deltos kraštas potviniai įprasti, pievos užliejamas dažniausiai pavasarį. Ekstremalioji situacija kol kas nepaskelbta. Naujienos iš užsienio. Kazakstano prezidentas skelbė sustabdęs organizuotą perversmą. Taip, Kasymas Žomartas Tokajevas vadina praėjusią savaitę susirėmimais virtusius protestus. Jiems suvaldyti prezidentas į šalį įsileido kolektyvinio saugumo sutarties organizacijos pajėgas. Pagrindinės organizacijos narės Rusijos vadovas teigia, esą tokie tariami perversmai regione gali kartotis. Rusijos gynybos ministerijos vaizduose evakuacijos operacija. Iš didžiausio Kazakstano Almatos miesto valdžia skelbė išskraidinusi beveik 1500 Rusijos piliečių. Bet po smurto ir susirėmimų savaitės Kazakstano prezidentas skelbė įveikęs tai, ką vadina teroristų perversmu. Kovotojai, pasak Kasymo Žomarto Tokajevo, atvyko iš kitų Centrinės Azijos šalių ir Afganistano, nors įrodymų nepateikė. Valdžia skelbė, kad per neramumus sulaikyta 8000 žmonių. Pagrindinis jų tikslas aiškus – paminti konstitucinę tvarką, griauti vyriausybės institucijas ir užimti valdžią. Kalbame apie perversmą. Pranešama, kad Almatoje, kur susirėmimai buvo nuožmiausi, ramu, atkuriamas paslaugų darbas, interneto ryšys. Pats Tokajevas, pasak analitikų, bando imtis pertvarkų. Paleidęs kabinetą iš saugumo tarybos posto atstatydinės patį Nursultaną Nazarbajevą, vakar atleido ir buvusio prezidento sąjungininką, saugumo vadovą, bei jo pavaduotoją, Nazarbajevo sūnėną. Tai sudėtingoje Kazakstano klanų sistemoje, kurioje pagrindinė vieta užėmė Nazarbajevas, gali būti pokyčių pradžia. Formaliai
dabar jis turi visišką vykdomosios valdžios galią. Klausimas, ar ją panaudos. Jam reikia suburti naują komandą, mat savo kabinete nepasitiki daugelio žmonių. Bet kartoja, kad pasitiki sąjungininkais. Į Kazachstaną Rusijos vedama kolektyvinio saugumo sutarties organizacija pasiuntė per 2000 karių. Misija esą greitai baigsis. Tvyrant įtampai su vakarais ir įsiveržimo į Ukrainą grėsmei, Rusijos vadovas pabrėžė neleisintis regione įsiplieksti tariamoms revoliucijoms. Per protestus buvo įgyvendinti Maidano modeliu priklausantis informacinės paramos elementai. Įsitraukė organizuotos operatyvininkų grupės, kurios, kaip sako prezidentas, veikiausiai buvo treniruojamos teroristų stovyklose užsienyje. Parama Kazachstano valdžiai kartoja ir Kinija. Norime daugiau bendradarbiauti priešinantis kišimuisi, išlaikant politinės abiejų šalių sistemas bei užkertant kelią spalvotosioms revoliucijoms. Vakarai skelbia atidžiai stebintys ir Rusijos kariuomenės įsitraukimą, ir dar vieną dezinformacijos pliūpsnį apie tariamą įsikišimą iš užsienio. Bet kai Europa reiškia nerimą dėl žuvusių, kurių Kazachstano valdžios duomenimis per 150, solidarumą su valdžia reiškia Vengrijos ministras pirmininkas. Norvegijos trašų gamintoja Yara International skelbia, kad ateityje nebepirks kalio iš Baltarusijos. Pasak kompanijos, toks sprendimas priimtas dėl Minsko režimui taikomų sankcijų ir jų nuremtų tiekimo sutrikimų. Norvegijos įmonė kalio importą planuoja stabdyti balandį. Skaičiuojama, kad pardavimai Norvegijos įmonėje sudaro maždaug 10-15% visos Belarus kaliai produkcijos. Dalis ūkininkų reikalauja žemės ūkio ministro Kęstučio Navicko atsistatydinimo. Jie nepatenkinti žemės ūkio ir kaimo plėtros 23-27 metų strateginiam planui. Ministras teigia, trauktis priežasčių nematantis ir tikina, kad planą su jį kritikuojančiais ūkininkais derino. Paskutinė kiaulė papjovė lietuvišką. Kiaulė esą paskutinė, nes pasak Žemės ūkio tarybos atstovų įvykdžius naują strategijos planą, žemės ūkis sunyks. O dėl to kaltas planą rengęs ministras Kęstutis Navickas. Šitas ministras tai yra Lietuvos nelaimė, atėjus į žemės ūkį. Dalis žemdirbių sako, kad ministerijos parengta žemės ūkio ir kaimo plėtros 2023-7 metų strateginis planas neterintas su žemdirbiais. Pasak tarybos, per mažai finansuojama gyvulininkystė, nederlingo žemės, kitos rytys. Čiuose laukuose ne kažką ten pasislėpsi ir kažką darysi, ir neturėdamas valgyti, ne kažką tai benorėsi, nu, kovoti ar ką nors kitą daryti. Žmonės kūrė, pasitikėjau ir niekad netikėjau, kad praėjus 30 metų juos vėl griaus. Tai labai norėtųsi, kad galbūt kažkas atsirastų ir ustotų ir pasakytų gana, šitie žmonės dirba ir jie turi išlikti. Pasak tarybos narių, jie strategijai teikia apie 500 pasiūlymų, bet juos neatsižvelgta. Vertinti mane kaip visą greunančių terminatorium irgi tikriausiai yra, ačiū per daug garbės. Planas buvo derinamas, pristatomas visiems be išimties, nepriklauso kokiai asociacijai priklauso. Žinoma, kad ne į visus siūlymus buvo atsižvelgta. Labai natūralu, tikrai ne į visus. Ir čia matytas neišvengiama, bet sprendimo, apie kurį nežinotų Žemės ūkio taryba. Plane itin daug dėmesio skiriama jauniesiems ūkininkams, numatoma intensyvesnė parama vidutiniams smulkiems ūkiams. Pasak jaunųjų ūkininkų sąjungos strategija nepatenkinti maža dalis žemdirbių. Suprantu, kad stambiesiems galbūt ir nėra pats palankiausias planas, nes jis yra kitoks, negu buvo iki šiol, bet šeimos ūkiai, jaunieji ūkininkai ir didelė dalis žemdirbių vis tik mato labai teigiamų pokyčių. Tačiau nepatenkinti ūkininkai sako, kad Navickas turi trauktis iš pareigų. Nei jisai šnekasi, nei jisai supranta, nei jisai žino, kaip toliau daryti. Jisai vykdo partijos programą, o žinot, partijos keičiasi. Pats ministras turi savo versiją, kodėl reikalaujama jo kėdės. Nesavas, neklauso taip, kaip norėtų. Ir posto palikti neketina. Ministras aiškino, kad strateginio plano poveikį planuojama atlikti kovo mėnesį. Vėliau sulaukus Europos komisijos pastabų, planas galės būti koreguojamas. Netrukus dienos tema, vėliau panoramoje dar matysite. Vilniuje Sergejaus Loznicos filmo Misteris Landsbergis sugriauti blogio imperiją premjera. Neįprasta premjera ir nacionalinėme Kauno dramos teatre. Spektaklyje Frankensteino kompleksas ir dirbtinio intelekto rašytas tekstas.
Sveiki, čia dienos tema. Šiandien laidoje krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas ir Laurynas Jonavičius iš Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto. Labas vakaras abiem. Sveiki. Labas vakaras. Pone ministrė, šiandien vyko valstybės gynimo taryba, buvo paskelbta, kad nutarta didinti šauktinių skaičių, taip pat Lietuva pankstins kartu su Baltijos valstybėmis salvinių ugnies sistemų įsigijimą. Kodėl to reikia? Pirmiausia, turiu pasakyti, kad dėl salvinių ugnies sistemų įsigijimo, tai apie tai kalba jau buvo senokai, tačiau kartu su Baltijos kaimynėmis, su Latvija, Estija, ministrai susitikę vis dėlto tarėmės, kad tą dalyką reikėtų paankstinti ir įsigyti anksčiau, nes tai yra ginkluotė, kuri leidžia pasiekti taikinius ir kartu sukurti galimam agresoriui tam tikras strateginės dilemas gana dideliu atstumu. Ir dabar tiesiog tai buvo patvirtinta, kad taip tai mes darome, tą mes ir darysime, tai nėra labai greitas įsigijimas, bet iš tikrųjų labai reikalingas. Dėl šauktinių skaičius bus didinamas apie dešimtadalių, gal šiek tiek daugiau, tačiau tas didinimas leidžia mums palaipsniui artėti prie apskritai prie privalomo šaukimo modelio, kuo mes šaukiami visi. Demografinė situacija dabar tokia, kad pašaukti, jeigu būtų privalomo šaukimas ir mes visus patikrinę, atsijoję, kurie negali eiti tarnybos, turėtume apie 6000 vaikinų, na, dabar pašauksime 4400. Ir kaip matot, labai arti tos situacijos, kai faktiškai de facto būtų įgyvendintas jau visuotinis šaukimas. Koks jūsų požiūris dėl merginų šaukimo į privalomąją karo tarnybą? Žinot, ir dabar merginos yra kviečiamos kaip savanorės jungtis, jų yra tikrai nemažai ir kariuomenėje visose lygiuose merginų skaičius, moterų merginų skaičius yra tikrai nemažas, net lyginant su kaiminėmis valstybėmis, tačiau žinoma ne su Skandinavijos valstybėmis lyginant, nes pas juos yra visuotinis šaukimas ir vaikinų ir merginų, tačiau tame modelyje jie vis tiek atsirenka savo reikalingus žmonės. Lietuvoje, aš manau, visuomenė apie tai turi diskutuoti, tačiau ar dabar jau mes esame išdiskutavę ir savyje, sakyčiau, priėmę tam tikrus politinius sprendimus, aš manyčiau, kol kas sprendžiant iš apklausų dar ne, nes šaukimo modelio keitimui reikalingas visų politinių jėgų sutarimas. Pone Jonavičiau, šitos priemonės, kurias išvardijo valstybės gynimo taryba, ką tik ministras minėjo, jūsų akimis tai labiau simbolinės ar reikšmingos? Jos atlieka signalizavimo funkciją, iš esmės signalizacijoje išorinėms veikėjams, per tą signalizavimą siunčia atgrasimo, iš esmės žinutė, kurią siekime pasakyti, mes matom, kas vyksta, mes esam pasirengę ir jeigu būtų koks nors sprendimas pulti ar daryti kažkokius kitus dalykus, mes būsim pasirengę kovoti, tai čia tik tiek turbūt. Pone Jonavičiau, kita tema – Ukraina ir derybos Ženevoje tarp amerikiečių ir tarp Rusijos. Jūsų akimis tiesiog yra nuogąstavimų, kad vėlgi nėra čia Europos, nėra pačios Ukrainos. Kiek tai gali būti derybos mūsų žakių? Kol kas yra dar, tai nėra turbūt derybos, tai yra apsižiūrėjimas, kokiose pozicijose, kiek toli pasirengė eiti abi pusės. Tai, kad nesėdi prie stalo ukrainiečiai, europiečiai, galbūt galima laikyti tam tikrų Rusijos privalumų, nes Rusijos tikslas visą laiką yra dvišališkai, su svarbiausiais veikėjais susitarti ir ignoruoti paskui mažesnių, silpnesnių ar mažiau įtakingų, kaip jie bent jau supranta, pozicijas ir interesus, bet vėlgi kol kas, kol nėra jokių rezultatų ar bent jau indikacijų, kur gali būti nusileidžiama ar nenusileidžiama, kol kas apie tokias išdavystės ar susitarimus turbūt sunku kalbėti. Priedo amerikiečiai davė labai aiškias garantijas, kad be Europos saugumo klausimai nebus sprendžiami, Ukrainos taip pat. Koks jūsų būtų aiškinimas, kodėl Rusija to siekia dabar, kodėl kelia ultimatumus ir reikalauja, kad NATO nebesiplėstų ir dėl ginkluotės bazių vidurio rytų Europoje?
Nėra turbūt vieno tokio labai aiškaus atsakymo. Vienas dalykas, aišku, iniciatyvos parodymas, tai yra pirmo žingsnio žengimas, suteikia tam tikrą tokį taktinį galbūt pranašumą, nes pastato kitą pusę, šiuo atveju amerikiečius ir vakarus, į tokią reaguojančią poziciją, tai yra primeta žaidimo, tai ne žaidimo taisyklės, bet darbotvarkė, su kuria tenka daugiau, į kurią reikia atsižvelgti ir su kuria reikia derintis, tai yra neleidžia nustatinėti vakarams savo darbotvarkės, bet sako, kad svarstysim šituos ir šituos klausimus. Tai ta prasme toks strategiškai, taktiškai iš Rusijos pusės teisingas sprendimas. Kodėl dabar, vėlgi turbūt čia susiję su tokiais labiau globaliais pokyčiais, apskritai tarptautiniai sistemoje, kai tie patys vakarai jau domisi ar problemas patiria ne vien iš santykių su Rusija, bet ta pati Amerika vis daugiau problemų turi santykiuose su Azijos, Ramiojo vandenyno regiono šalimis, su ta pačia Kinija. Dar vienas aiškinimas galimas, paprastai sakoma, kad tokias vat, nu, įtampas, sakysim, mėgsta kurti ar paprastai kuria valstybės, kurio yra arba augančios galios, arba silpstančios galios. Tai čia dar vienas toks aiškinimas gali būti, kad Rusijos ekonominė padėtis, tas pats Kinijos augimas yra indikatorius Maskvai, kad jos gale ilgalaikėje perspektyvoje yra mažėjanti, todėl kol dar tos galios yra daugiau mažiau, nu, galbūt galima kažką išspausti iš esamos situacijos. Pone Anušauskai, kaip jūs žiūrite dėrybas ar Vašingtono ar Maskvos, ar nebus, ar nekyla grėsmė, kad bus tam tikrų kompromisų Rusijos atžvilgių įmamasi ir, tarkim, gali sustoti NATO plėtra? Na, žinot, sunku vertinti, nedalyvaujant tose pokalbiuose, tačiau galima pamėginti. Aš manau, kad Rusija pasirinko tą momentą ne šiaip savo. Rusijos įtaka Ukrainoje akivaizdžiai mažėja ir ne tik dėl agresijos, kurią jį vykdė prieš Ukrainą, atimdama Krymą ir rytų Ukrainoje įsitvirtindama, tačiau ir dėl to, kad Rusijos pozicijos pačioje Ukrainoje, kurias jį dažnai realizuodavo ir vietos oligarkų pagalba, na, prezidentui Zelenskijui, vykdant savo politiką, kartais kuri nukreipiama ir prieš tokius įtakingus asmenis, kurie turi interesų ir Rusijoje, ir Ukrainoje, tai aš manau, kad jie pastebėjo tą momentą, kad laikui bėgant Rusija niekaip negalės susigražinti Ukrainos į savo įtakos sferą ir stengiasi daryti spaudimą maksimaliai išnaudodama dabar susikurtas savo karinės galimybės. Tos karinės galimybės konfliktui su vakarais yra nepakankamos, tačiau pakankamos spausti Ukrainą ir sudaryti tokios na, labai realios grėsmės Ukrainai na, vaizdą. Ta jie labai sėkmingai daro jau beveik visus 21 metus, ypatingai metų pabaigoje. Ir aš manau, kad situaciją jie patys sumodeliavo, patys sukūrė, patys apkaltino dabar vakarus, kad čia siekia NATO įsitvirtinti Ukrainoje ir mėgina savo saugumo situaciją keisti kitus šalių saugumo sąskaitą. Aš manau, čia ir yra pagrindinė žinutė jų, kurią jie siunčia vakarams. Pone Anušauskai, šiandien po Valstybės gynimo tarybos nuskambėjo mintis, kad siekimo išvengti blogiausio scenarijaus tai galimybės. Koks būtų tas blogiausias scenarijus jūsų akimis? Na, žinot, blogiausių scenarijų gali būti kokie tik tai norite, bet blogiausias scenarijus būtų, jeigu vakarų valstybės, tame tarpe NATO, atsisakytų kokių nors saugumo garantijų rytų Europos šalims, jeigu arba jos sumažėtų. Tai yra patys blogiausi, bet mano supratimu, ne tik kad sunkiai įmanomi, neįmanomi scenarijai. Ir šiuo atveju aš manau, kad Rusija darys viską, kad išgautų maksimalią naudą, bet galiausiai viskas pasibaigs, čia aišku galiu spėti, tačiau viskas pasibaigs galutiniu kariniu Baltarusijos pajungimu. Tai yra, kai Rusijos koviniai daliniai atsidurs Baltarusijos teritorijoje nemokymų tikslais, galbūt su mokymų pretekstu, bet nemokymų tikslais, ir realiai grasins kaimininėms valstybėms ir Ukrainai, ir Lenkijai, ir Lietuvai.
Pone Janavičiau, ar sutiktumėt su šitą ministro įžvalgą? Iš tikrųjų, mes kalbame apie Ukrainą, bet tačiau iš tikrųjų reikėtų atidžiau žiūrėti ir Baltarusiją. Kompleksiškai reikia žiūrėti, čia galima žiūrėti turbūt ir į Baltarusiją, galima ir į tą patį Kazachstaną netgi žiūrėti, čia vėlgi gal nėra tiesiogiai susiję dalykai, bet pasinaudojama proga iš Rusijos pusės turbūt ganėtinai akivaizdžiai, tai tikrai reikia matyti bendresnį vaizdą, nesifokusuoti į vieną klausimą, nes Rusija dažnai bando pridengti vieno klausimo sprendimą ar kažkokiu tikslų pasiekimą, nukreipdama dėmesį ir sukurdama kažkokią kitokią problemą. Tai šitas tikrai manoma, aš su ministru čia pilnai sutinku. Ar manot, kad įvykiai Kazachstane gali kaip tik atbaidyti Rusiją nuo agresijos Ukrainoje? Vėl tas klausimas, kiek turi interesą Rusija pradėti agresiją Ukrainoje. Čia šiuo atveju, tai kas vyksta dabar tarp Rusijos ir Amerikos visų pirma, yra viščiuko žaidimas, vadinamasis žaidimų teorija, kai dvi mašinos visų greičių bando lėkti vieną kitą ir klausimas, kas pirmas sumirksės ar išsuks iš kelio. Tai Rusija kol kas bando išvystyti maksimalų greitį, taip išgąsdinti vakarus, bendraja prasme amerikiečius, tiesioginė prasme. Klausimas, kiek amerikiečiai, kiek vakarai sugebės atlaikyti tą viščiuko žaidimą ir neišsukti iš kelio. Nes jeigu lyginant mašinų, sakysim taip, gabaritus, nu tai vakarų automobilis jis yra tikrai didesnis ir galingesnis už tą Rusijos automobilį, tai čia daug tokių psichologinių dalykų. Dėkui Jums, tai buvo politologas Laurynas Jonavičius, taip pat kalbėjusis krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku. Dėkui žiūrėjusiams, o toliau Panorama. Tęsime laidą. Vilniuje kino teatre Forum Cinemas Vingis režisierius Sergejus Loznicos filmo Misteris Landsbergis sugriauti blogio imperiją premjera. Filmas pasakoja apie svarbų Lietuvos istorijos penkmetį nuo pirmojo sąjūdžio mitingo 88-aisiais iki sovietų karių galutinio išvedimo iš Lietuvos. Iš ankstinė režisieriaus Sergejaus Loznicos filmo Misteris Landsbergis sugriauti blogio imperiją premjera. Pagrindinis jo herojus pasakotojas – profesorius Vytautas Landsbergis. Per jį režisierius filme dekonstruoja Lietuvos įvykius keliai nepriklausomybę. Filmas patikrins labai daug ką ir filmas pats save patikrins. Vienas dalykas yra žmonės dalyviai tų įvykių. Kitas dalykas – tie žmonės, kurių tada dar net nebuvo, arba jie ką nors yra girdėję, arba gal kaip tie Amsterdamo žiūrovai nieko negirdėję. Žiūri kaip į nesutiktą, nesusidurtą niekad, nei temą, nei dalyką. Bet pirmiausiai didelis dalykas, kad jis yra sukurtas. Pasaulinė filmo premjera įvyko lapkritį Amsterdamo dokumentinių filmų festivalyje JITFA. Ten jis pelnė geriausio filmo apdovanojimą. Loznica sako, prieš keletą metų susipažino su Landsbergiu ir vis susitikdavę kalbėdavo apie politiką. Tada Loznicai kilo klausimas, kodėl niekas nefilmuoja ir nefiksuoja profesoriaus pasakojimų. Šiame ir kituose mano filmuose apie valdžią ir revoliucinius judėjimus, kai daug žmonių susivienėja bendram proveržiui, kai sąžinė ir garbė tampa svarbiau nei gyvenimas, man įdomiausi momentai. Jie nedažnai nutinka, bet kurdamas apie žmonių sąmoningumą, pažįsti ir atrandi pat save, pasidarai švaresnis, tampa aišku, kokia tavo pozicija gyvenime. Filmo montažo režisierius Danielius Kokanauskis Amsterdamo dokumentinių filmų festivalyje įvertintas už šio filmo montažą. Jis sako, daugybė peržiūrėtos archyvinės medžiagos galimybė ir pačiam pasitikrinti savo atmintį. Jis sako, nereikėtų įsigasti jo 4 valandų trukmės, nes jos neprailgs. Tos įvykius išgyvenusius paskatins prisiminti, o jaunesnius pažinti istoriją ir patirti emocijų. Čia stebuklas, čia yra sugrįžimas į kino pradžią, kai žmonės įsigasta judančią traukinę, nes jis gali sutraiškyti. O mes čia iš tikrųjų, aš buvau 12 metų, tada 13, kai viskas vyko. Ir aš medžiagą žiūrėdamas, dirbdamas su filmu, ne filmą žiūrėdamas, o kai kurios dalykus išgyvenau iš naujo. Čia stebuklingas dalykas, va čia kino fenomenas. Frazė, kurią girdėjau po filmo iš žmonių, kurie nežinojo Lietuvos istorijos, aš tas 4 filmo valandas buvau lietuvis. Ateina lemiamos valandos. Režisierius sako, neretai išgirstantis vertinimu, kodėl tokio filmo nesukūrė lietuvis, o ėmėsi jis ukrainietis. Bet sako, jau turi atsakymą, kodėl jis prieš 15 metų atvykęs į Lietuvą taip pamilo Vilnių.
Pernai pasidariau DNR tyrimą, kuris parodė, kad 20% manyje tai yra ketvirtis lietuvio. Mano močiutė kilusi iš čia. Filmas Misteris Landsbergis sugriauti blogio imperiją pakviestas rodyti 16 šalių, o Lietuvos kino teatruose pradedamas rodyti nuo sausio 13-osios. Nacionalinis Kauno dramos teatras pristato neįprastą premjerą. Dalį pjesės, panaudotos Latvijos režisieriaus Valterio Sylio spektaklyje Frankenšteino kompleksas, parašė dirbtinis intelektas. Spektaklyje Frankenšteino kompleksas dramaturgo Karlio Krūminio dialogas su dirbtiniu intelektu, kuris rašė aktoriams tekstus. Programa rašo tekstus, kalbas, dialogus, dramos scenas. Mes nesame vienintelė teatro trupė, kuri pasitelkėme dirbtinį intelektą ir stebime, kaip jis veikia. Nežinau, ar jis teatre bus plačiai naudojamas ateityje, bet manau, kad dirbtinis intelektas bus kaip įrankis. Ar man tai patinka? Čia jau kitas klausimas. Frankenšteino kompleksas – terminas reiškiantis žmogiškosios kūrybos baimę, kad ji gali sunaikinti savo kūrėją žmogų. Aktorius Deividas Breivė sako, pjesė neturi vienos istorijos, pačiam ji apie tai, ką reiškia būti aktoriumi ne žmogaus sukurtoje istorijoje. Is everything all right? Skaityti jį nėra sunku, bet jį suprasti arba rasti jame logikos arba kas norima pasakyti, va čia jau kyla tam tikrų iššūkių. Ir man atrodo, tai ir buvo didžiausias iššūkis kūrybiniam procese, tai yra surasti kažkokį tapatumą ir artumą mum patiem su šituo tekstu, suteikti jam tam tikras prasmes. Spektaklyje taip pat vaidina Nacionalinio Kauno dramos teatro aktorius Vaidas Maršalka ir Latvijos aktoriai Inga Tropa ir Karlis Rejeris. Skaitydama pjesę prisiminiau daugelio matytą televizijos serialą Jaudasis veidrodis apie dirbtinį intelektą, kaip galbūt gyvensime ateityje. Ir pradedi suprasti, kad jau esame toje ateityje ir gyvename labai arti dirbtinio intelekto. Aktorių apranga įkvėpta Vokietijos elektroninės muzikos grupės Kraftwerk. Jie viena iš elektroninės muzikos pradininkių praėjusio amžiaus 8-ame dešimtmetyje. Spektaklyje naudojami subtitrai, o vaidinama anglų kalba, kad liktų dirbtinio intelekto tekstas. Pirmasyk Nacionalinio Kauno dramos teatro scenoje vaidina tarptautinė trupė. Režisierių darbas kitų šalių teatruose jau įprasta, bet aš norėjau Latvijos publikai parodyti jaunąją lietuvių aktorių kartą. Ir man pavyko pristatyti net du aktorius šiame spektaklyje. Atsiliepimai apie juos labai gražūs. Po premjerų Rygoje ir Kaune Frankenšteino kompleksas į teatrų scenas grįš vasarį bei kovą. What do you mean? We don't exist. Nuo šių metų daugiau gyventojų gali tikėtis kompensacijos už šildymą. Priimta ir kitų pakeitimų, kurie turėtų padėti sumažinti augančių kainų naštą. LRT portale apie tai, kaip gauti kompensaciją už šildymą. Sporto naujienose, ką Novako Džokovičiaus šeima vadina didžiausia jo karjeros pergalę. Apie tai netrukus Dovilė Šeduikytė. Jaukaus vakaros į Lietuvos televiziją. Labas vakaras. Svarbiausia šiandienos sporto pasaulio naujiena – Novako Džokovičiaus pergalė. Tik ne teniso kortose, o teismo rūmuose. Melburno teismas grąžino pirmąjį pasaulio raketį į Australijos vizą ir teisę ginti titulą kitą savaitę vyksiančiame Australian Open turnyre. Šį sprendimą šventė prie teismo rūmų susirinkę serbo gerbėjai.